これでいい。Kaip man tai išplau? Tas jausmas, kai šuns šūdas įsivelia į jo kailį, pereina per visą tavo širdį. Bandai išsibėgioti, nes manai, kad šūdas nukris. Manai, kad nukris ir visos problemos. Bet deja, tenka jas išplauti, nes kitaip nebus. Ieškodamas, ką veikti, gali labai lengvai pasimesti savo mintyse. Gali netyčia prisiminti savo nuoskaudas. Gali vėl verkti, nes praeitis tave vėl pasivijo. Ir tada ieškai ko nors toli. Kažko, kas tave išgelbėtų. Bet esi aklas, nes tavo trūkumai neleidžia pamatyti nieko geresnio dabartyje. Ir taip prasideda diena. Atsigeri vandens, nes skyšiai iš ryto gerina produktyvumą. Skyšiai yra gerai. Pavalgai dažniausiai ko nors nesveiko, nes tai irgi gerina nuotaiką. Sportuoji, nes sveika. Dirbi, nes reikia. Nes pasaulis ir keista tau nesuprantama ekonomika tave verčia tą daryti. Groji kokiu nors instrumentu arba lavini smegenis kitais būdais. Įkvėpi. Kartoji iš naujo. Vanduo, maistas, sportas. Ir vėl. Tai niekad nesibaigia. Kol viskas neužsidaro. Norisi kažkaip atsipūsti, todėl ieškai išeities kitur, kur nors kur linksmiau. Tokie dalykai tik atitolina tai, kas yra neišvengiama. Šviesos nebėra. Bet tik dėl to, kad užsimerkiai. Pabudęs visada galiu žiūrėti giliau, pamatyti, ko nematei prieš tai. Pagaliau galiu pasakyti, kad ne rytoj galėsi. Kad šiandien gali. Kad šiandien aš galiu. Gal ir nėra laiko. O galbūt taip tik atrodo? Reikėtų susitvarkyti savo tvarkaraštį. Paskambinsiu man svarbiausiam žmogui.
pasakysiu, kaip juos myliu. Išeisime ir praleisime laiką kartu. Draugystė visomis formomis svarbiausias dalykas. Susitaikysiu su šeima, nuveiksime ką nors linksmų. Nors ir kartais atrodo, kad viskas juda tik atgal. Nesusivokiame laike ir viskas taip keista. Kartais atrodo, kad gyveni kažkokioj netikroj dėžutėj. Ne rytojuje, ne vakar, dabar. Gyvename tik dabartyje. Ir laikas prabėga greitai, tačiau vis dėlto jis bėga. Reiktų susitelkti ties jo tėkme.